Jo, šiaip labai jautru, aš būna labai dažnai pašiku, kur toks, oi, wow, blamba, gėjai turi gerą laiką. Nu, ta prasme, būna toks šūdas. Nu, tikrai būna toks malonus šūdas, išlenda, kad galvoju, tai blamba. yra, va čia vat ir yra, tas egzistencinis klausimas vienas iš pirmųjų yra, šikti yra darbas ar malonumas? Nu jo, nes visokių, aišku, būna šūdų, bet būna tas toks, kur sveikas. Sveikas, toks toras, išlenda ir toks, blamba, kažko aš nežinau. Ką jie žino, žinai.